pastatą? Jam jau dabar turbūt apie 110 metų. Čia buvo minėjimas, čia vokiečių laikais buvo kaip ir toks sulaikymo izoliatorius čia. Juos rusai, atrodo, laikė juos ten ir tardydavo KGB. Ten yra bunkeris toksai, nu dabar uždarytas, bet ten aš jame buvau tenai ir buvo patalpos ir dar stovi vienas tualeto tas puodas, dar špižinis senų laikų apdaužytas, matos kulkos, į sieną šaudytas, juos ten gazdindavo ar ten juos šaudė, tai tokių duomenų tikrų neturiu, tai negaliu pasakyti, žinai. Čia irgi rūsiai yra, net išrašinėti datos, metai, kokiais metais jie ten laikyti buvo, ten vardai, pavardės, ar likė kas gyvi, ne. Tas vis minėjimas, ten laipkeliai yra, net viskas laikui bėgant nyksta ir tų prisiminimų vis mažėja. Čia šitas pastatas, tai kaip paveldas iš čia. Dalis likė laiptų, jie čia būdavo iš to pastato, vedė į tą bunkerį. Tai likė tik tai maža detalė, ką galim prisiminti. Pernai, tai užmūrimo. Tikrai buvo ten įdomu pažiūrėti, aš ten buvau sutvarkęs, išvalęs, žinai, savo norų, žinai, sakau, jau ten nieks neterš, bet paskui, kai padarė čia, visokie tie benamiai pradėjai temti, padarė šiukšlyną ir jau man priklauso, paėmė, uždarė visai, kad ne, niekas nevaikščia, neterš, kad kas neatsitikti, nenormalus. Žadėjai čia ir grybus augint vieni, galvoja, kiti tą norėjo daryti, darė, bet per mažai vietos ant būtų kvadratų buvę daugiau, žinai, galbūt tikrai ką nors sugalvoja.